Gegužės pabaigoje Kelmės kultūros centre atidaryta Kelmės Aukuro vidurinės mokyklos mokinių fotostudijos narių Aurelijos Laurutytės ir Deimantės Ripinskytės fotodarbų paroda Aš privalau sustabdyti akimirką. Fotostudijos vadovas Valentinas Lukonas parodos atidarime sakė, jog pristatydami kūrybinius ieškojimus ir atradimus, mes fotostudijos nariai stengiamės nenukrypti į naujoves, o išlaikyti fotomeno tradicinę kryptį. Tad žvilgsnis, perteikiant mintį idėją, dažniausiai ir krypsta į portreto, peizažo, architektūros, natūrmorto žanrus. Fotostudija turi tradiciją rengti debiutinės 4-5 nuotraukų parodas. O ši retrospektyvinė mergaičių fotodarbų parodos idėja gimė ruošiantis jas išleisti iš mokyklos, iš Kelmės tolimesniems studijoms. Tai tarsi atsisveikinimas su mokykla, su miestu, su draugais. Ir gal tai taps tradicija, sakė Aukuro vidurinės mokyklos fotostudijos vadovas Valentinas Lukonas. Autorių darbai labai gražų savo faktūrą, atspindžiais, spalvinėmis dėmėmis, kurias mergaitės pastebi savo ir mūsų visų įprastoje aplinkoje. Ir daug dieve, kad tas jūsų pomėgis fotografuoti jūs kuo ilgiau lydėtų. Fotoparodos autorės Aurelija Laurutytė ir Deimantė Ripinskytė su kūrybiniais atradimais sveikindamas, sakė Kelmės kultūros centro direktorius Arnas Arlauskas. Aukuro vidurinės mokyklos direktorė Asta Zavackienė parodos atidarime sakė, jog visada džiugina mūsų mokyklos moksleivių išradingumas ir kūryba. Paroda Aš privalau sustabdyti akimirką liūdija, jog jūsų vaizduotė jau yra išlavinta ir tai jums tikrai gyvenime padės. Aurelija Laurutytė ir Deimantė Ripinskytė daugelio fotodarbų konkursų dalyvės ir diplomantės.